2002 metais, vedant derybas dėl stojimo Europos Sąjungą, vadovų taryba priėmė sprendimą, kad 2004 metais stojančiom valstybėm konvergencija įvyktų iki 2013 metų. Šiandieną 18 metai, o jūs ir šiandien siekiate tik 60% nuo vidurkio, o jūs planuojat 27 metam, kad tik tai sieks 80%. Tai kaip suprasti, kodėl nevykdomas vadovų tarybos sprendimas?